tausi savo. Šitos pirštinės dalyvavo Respublikiniam nacionaliniam muziejui parodoj. Buvo atrinktos regionų. Lazdijų žirgininkai su savo puikiomis karietomis. Jeigu jau jie atvyko, tai manau ir atvyko Lazdijų rajono savivaldybės meras Artūras Margelis, taigi kviečiame jį arčiau scenos.
šokėjams, mėly žiūrovai. Sveiki atvykę į tradicinės tarptautinės ristūnų žirgų lenktynės. Gerbiamas merė, kviečiame čia. Sveiki visi, kurie atvykote į mano puikų reginį. Visus noriu pasveikinti su valstybės 100 metų atkūrimu. Ir žinokit, kad žirgas yra visą laiką lietuvių lydėjo. Tai buvo kovų ir pergalių žirgas. Tai švente ir gražių akimirkų pas mūsų Lazdijuose. Sėkmės visiems. Dėkojame, merė. Na, jas kur stovės Vyčio skulptūra? Jie ginčios Lazdijai, sako, ai, stato mes. Šiandieną tai ir įvyks kartu su skulptorium Mindaugu Tecegolskiu. Jis kūrė įvairų medą iš ledo. Kartu su meru jie nusprendė šiandieną įskaptuoti ir mums padovanoti Vyčio skulptūrą. Na taigi žiūrim, kas čia veiks dabar. Ir jo menui iš ledo.
ledas ir burbulas. Taip pat. Reikia burbulas ir ledas. Ir dešinė doma ir dešinė doma. Vienas kojas į dieną taip pat. Netam ties lūvinės. Tai yra ketvirta vieta. Na ir nuomu. Vienas paskutinis posūkis. Prisikai galvoj galvoj, neesu tojus, neesu tojus. Jisai finis ir nesai. Gabriel Drus, esmėlė doma. Kviečiame apdarodojimui Krizės Lūkus. Tai Juozas Kvakšys, Maris Esmaris ir Ernestas Užkauska. Pradėjome nuo trečios vietos. Trečioji vieta, Gesminė Toma, Ernestas Užkauska. Ir pirmoji vieta. Džekas Miražas, Juozas Kvakšys. Štai atvažiavo ir Marius Esmaris. Ar jiems atvyko? Sunkiai valdo Džekas. Nepatenkintas antrą vietą. Ką darysi? Bet jeigu mes marime, apversime šį butelį ir suplakome azotą su vandeniu, pamatysime, kas įvyks. Šitas pavyko geriau. Šiaip tai galima. Trečiais ratais suka, bet išėjo į antrą vietą. Jeigu daug šaladis, kad ir
koja paskui. Tik kažkiek šiek tiek su koja. Ketvirtojo važiavimo nugalėtojai. Trečioji vieta. Vėlakė Kimira, Kedvirė Visauskaitė. Penktasis numeris. Antroji vieta. Su trim kojom. Beigusis Jungas Alėjas, Renata Pažusienė. Ir pirmoji vieta. Grikas Talis Augustinui, Lina Berga. Tai Lietuvoje gynėsi žirgas.
tik išeina dėkotas. Antra vieta galą. Trečia vieta pretenduoja Monlaista. Monlaista išeina antroje tako jau į antrą vietą. Dakota šiek tiek atsiprėšė, o va dėl antros vietos kovoja galą ir Monlaista. Tai trys trimečiai pirmauja. Ketvirtoje vietoje Indigo Revu yra 13 metų gimė žirgas, tai yra 5 metų. Štai, įrišo tiesioji. Kartuotas, Bonai Star, Gala ir Indigo Revu. Trečioji vieta pripažinta, žirgas Gala, Teinius Pirednikas. Antroji vieta, Koronaitė Monai Star. Ir pirmoji vieta, Takotas Gintaras Radzevičiuose. Šartuose jis prašuliavo, lasdijose atsigrėbė, tapo pirmojų.